Radau apleistą tvenkinį. Pilna pačių beprotiškiausių ginklų, kokius tik esame matę šiame kanale. Šis tvenkinys yra vienoje pavojingiausių mano miesto vietų, o nusikaltėliai naudoja jo tamsų vandenį, kad paslėptų pavogtus ginklus ir daiktus. Daugelis šių ginklų yra naudojami nusikaltimuose, todėl labai svarbu juos ištraukti iš tvenkinio ir perduoti atitinkamoms institucijoms. Ir tam viskam atlikti turiu didžiausią pasaulyje magnetą. Todėl jei ten apačioje yra kas nors iš metalo, šis magnetas tai pakels. Šis tvenkinys taip pat knibžda aligatoriais, todėl turiu tikėtis, kad niekas nenutiks blogai ir aš neatsidursiu šiame vandenyje. Ar ant šio liepto apskritai saugu stovėti? Nežinau, tikriausiai, na gerai. Tada įmeskime magnetą į vandenį ir pažiūrėkime, ką galime rasti. Oho! Bičiuli, broli, aš tik pirmą kartą įmečiau. O dieve, ir magnetas jau kažko užkibo. Nežinau, ar mes ką nors pagavome, ar tai tik šaka, bet vos galiu pajudinti. O dieve, nežinau, ką mes turime, bet tai įstrigo tiesiai po lieptu ir negaliu to ištraukti. Manau, teks stipriai patempti ir tikėtis, kad atsilaisvins. O, pavyko, pajudinau. Einam. Tik čia. O dieve, o dieve. Radome prakeiktą peilį. Pirmas metimas. Ar juokauji? Tai buvo mano pirmas metimas į vandenį. Ir mes jau radome vieną iš beprotiškiausiai atrodančių peilių, kokį esu kada nors radęs. O dieve, bičiuli, tai visiškai beprotiška, pažiūrėkite tą daiktą. Nusikaltėliai pavogs peilius arba įvykdys nusikaltimus naudodami peilius, o kai baigs, jie mes peilį į artimiausią vandens telkinį, kad jo atsikratytų. Ir mes šiame kanale randame daugybę peilių. O man pasisekė, nes mano piršto atspaudai yra visur ant jo. Kas yra tobula, visiškai nuostabu. Rasti tą peilį buvo tikrai geras ženklas. Taigi mes mesime magnetą į tą pačią vietą ir pažiūrėsime, kas dar ten yra. Aha! Ištraukiau visą motiną žemę! Aš pagavau motiną žemę! O dieve, tik čia, aš pagavau medį. O dieve. O, jis mane pagavo! Au, medis priešinasi! Ateik čia! O dieve, jis tuoj atšoks ir trenkia man į veidą, tai taip baisu! O dieve, gerai, turime jį. Oho! O dieve, aš pagavau medį! O dieve, negali būti. Prakeiktas magnetas nuskrido nuo virvės į medį. Na, jis nuskrido į medį, o tada pataikė į vandenį. Atrodo, kad nebeturime magneto, net nežinau ką daryti. Tai dar niekada nebuvo nutikę, mes dar niekada nepraradome magneto. Tvenkinyje, pilname tamsaus vandens, ginklų ir aligatorių, leiskite dar kartą pabrėžti tą paskutinę dalį. Aligatoriai. Tie milžiniški ropliai, kurie ėda žmonės. Aš ten tikrai nelipsiu, ypač kai neturiu atsarginio magneto. Tas buvo vienintelis mano magnetas. Turiu lysti į vandenį. Neturiu kito pasirinkimo, turiu lysti į vandenį. Pilna aligatorių. Kadangi tai buvo vienintelis mano magnetas ir neturėjau atsarginio, vienintelis pasirinkimas buvo lysti į vandenį ir ieškoti jo rankomis. Kaip jau sakiau anksčiau, šis vanduo pilnas aligatorių ir didelių žuvų. Tai tikrai buvo paskutinis dalykas, kurį norėjau daryti, bet kadangi neturėjau kitų pasirinkimų, teko lysti į vandenį. Taip ir padariau. Ar tu džiaugiesi savo maudynėmis? Indications. Ką turiu omenyje? Ar aš džiaugiuosi savo maudynėmis? Ne, aš nesidžiaugiu savo maudynėmis. Nežinau, kaip taip gaunasi, bet kiekvieną kartą, kai einu tyrinėti, kažkuriuo momentu vis tiek tenka plaukti su aligatoriais. Norint rasti magnetą, reikia pačiam tapti magnetu. Oho, čia taip velniškai gilu. O, nežinau, ar jūs girdite, bet aš esu vandenyje, kuriame yra aligatorių. Ir fone girdisi šūviai. Čia vyksta tikra nusikalstama veikla. Tai rodo, kad esame puikioje vietoje, jūs suprantate. O dėl mano magneto nežinau, kur jis yra. Bandau ieškoti kojomis, gal pavyks sugriebti jį savo kojų pirštais? O, kas čia ką tik pajudėjo? Kažką sugriebiau ir tai pajudėjo. Nenoriu čia būti, tikrai nenoriu čia būti. Vaikinai, kas tai? Kodėl tai slidus? Gerai, su kojų pirštais sugriebiau kažką slidų, traukiam jį lauk. Gerai, tai buvo tik šlamštas, nesvarbu. O, kas čia? Ką? O dieve, ką aš ką tik radau? Aš ką tik radau kažkokį ženklą ar panašiai. Paimk. Radau kelias minkštas būtybės ir ženklą, bet vis dar nėra mano magneto. O, gal čia jis? Ar čia jis? Oi, aš skęstu. O, turime jį. Turime magnetą. Einam, bičiuli. Negaliu patikėti, kad radome jį. Nemaniau, kad kada nors vėl surasime mano magnetą. O, dabar esu toks laimingas, vaikinai, ir viską padariau nė karto neužpultas nė vieno aligatoriaus. Einam gerai, ištraukite mane iš šio tvenkinio.
Pagaliau žolė. O, tai nuostabu, tiesiog truputį čia nusnausi. Pabusk, mums dar reikia nufilmuoti vaizdo įrašą. Gerai, aš jau keliuosi. Sakiau jums, kad norint rasti magnetą, reikia pačiam tapti magnetu. Tai vienintelis būdas, turi galvoti kaip magnetas. Turi galvoti metalinės mintis. Kas tai per daiktą? Radau jį kojų pirštais, kai ieškojau magneto. Savanoris ugniagesys. O, tai šaunu. Manau, tai kažkoks senovinis ženklas. Niekada anksčiau tokio nesuradęs. Tai pirmas kartas. Nežinau, kiek šiam ženklui metų, bet sprendžiant iš užrašo ir piešinuko, jam gali būti ir 100 metų. Kas žino, tai šaunu, tikrai pasiliksiu jį savo. Paieškokime toliau ir pažiūrėkime, kas dar čia yra. Manau, verta pabandyti dar kartą, tik šį kartą nesusidurti su medžiu. Gerai, pirmin. Oho! O, tai buvo tobulas metimas, būtent ten, kur radome tą ženklą ir peilį. Jei čia nieko nebus, labai nustebsiu. O ne, man atrodo, kad susimoviau, vaikinai. Dabar jis užstrigęs ant vamzdžio, kuris yra vandenyje. Nežinau, kur tas vamzdis veda, bet atrodo svarbus. Ir jis užstrigęs ant magneto. Aš bandau jį pakelti, bet jis visai nenori paleisti to vamzdžio. Dabar jie kaip geriausi draugai. Oi, tas vamzdis labai stipriai lenkėsi. O dieve, aš galiu jį sulaužyti. Atsiprašau, tokia tai vamzdis. Tai gražiai atrodantis vamzdis. Oho, kas čia? Prie jo kažkas balto prikibė. Ar tai vamzdžio dalis? Ne, tai ne vamzdžio dalis. O dieve, kas čia? O, kilo 2 daiktai. Tai peiliai. O dieve, tai peiliai, žmonės. O dieve, negaliu patikėti. Mes ką tik radome dar 2 peilius. Tai yra 3 peilius per 2 magneto metimus. Tai neįtikėtina. Šis tvenkinys turbūt visiškai pilnas jų. Jei randame juos taip dažnai, tai nėra normalu. Žinote, 1 peilis tai normalu. Žmonės pameta daiktus, bet 3 peiliai tai labai įtartina. Gerai, būkite atsargus, vyrai. O, bičiuli, tai labai baisu. Pažiūrėk, koks surūdijęs tas daiktas. Tai pirmasis peilis. O, būkite atsargus. Gerai, na, tas gali likti čia, o peilis numeris 2, gali tik įsivaizduoti, kaip 2 peiliai atsidūrė šiame ežere. Na, galimybės begalinės ir ne viena iš jų nėra labai gera. Taigi, dabar, kai šie daiktai papildė mūsų augančią žmogžudystės įrankių krūvą, noriu išbandyti kažką naujo ir mesti magnetą kuo giliau į ežerą, kiek tai galiu. Mano mintis tokia. Kuo pavojingesnis daiktas, tuo giliau nusikaltėliai jį mes į ežerą. Taigi, jei pavyks pasiekti giliausią vietą vandenyje, ten tikriausiai bus kažkas tikrai įdomaus. Tačiau prieš mesdama šį magnetą aš iš tikrųjų pasimokiau iš patirties. O dieve, geras bičiuli. Jei nori mesti magnetą labai toli, pirmiausia turi jį prie kažko pritvirtinti, kad visa virvė nenuskristų. Turiu surasti, kas yra sunkiausias dalykas ant šio liepto, prie kurio galėčiau pritvirtinti magnetą. Atsiprašau, tai labai nemandagu ir tai netiesa. Aš net nesu toks didelis, apie ką tu kalbi. Taigi dabar, kai magnetas pritvirtintas prie kažko, kas beje net nėra taip jau didelis, mes jį mesime ir pažiūrėsime, ką galime rasti. Ar esame pasiruošę? Gerai, pirmyn. Oho! O dieve, tai beveik mane nusitempė į tvenkinį. Pažiūrėkite, kaip arti buvo. Jei būčiau metęs dar kokius 60 cm toliau, būčiau įkritęs į tvenkinį arba mano kelnes būtų nusiplėšusios. Nei vienas variantas nėra labai geras. Dabar, kai magnetas ilsisi giliausioje tvenkinio vietoje, galiu jį traukti lauk. Laikas ištraukti ir pažiūrėti, ar pagavome kokį nors lobį. Oho, tai sunku. Jis neužstrigęs, bet tikrai sunkus. O tai gana geras ženklas. Gali būti, kad kažką užkabinau. O, kyla lėtai. Man atrodo, kad matau tai. O, kas tai? O dieve, ką mes ką tik gavome? O dieve, aš pagavau. Atsargiai. O, ar čia? Senyvo žmogaus vaikščiojimo lazda? O būtent tai ir yra. Ne, jie susidorojo su močiute. Ką? Manau, kad dar niekada nesuradęs tokio dalyko. O, tai kvepia mirtimi, o kvapas toks baisus. Tai kvepia būtent taip, kaip įsivaizduotum purvino peiliais nusėto tvenkinio dugną. Būtent kažkieno močiutė, arba kas nors pribaigė, arba kažkieno močiutė pati, ką nors pribaigė ir jie įmetė tai į tvenkinį. Kokie šansai? Močiutė tiesiog nuėjo ir tada įmetė tai į tvenkinį. Kad atsikratytų įkalčių, pridėkime tai prie kolekcijos. O, ne! O dieve jūs hebra, tas peilis skrido per orą ir nusileido viename iš šių plyšių prieplaukoje ir dabar jis yra po prieplauką, todėl nežinau, ar man pavyks jį atgauti. Taigi šiuo metu vienas iš peilių yra po prieplauką, o dėl kito neturiu jokio supratimo, kur jis dingo. Jis kažkur nuskrido, nežinau, kur jis yra. Šiuo metu mums liko tik močiutė ir vienas peilis, taigi turime vėl padidinti šiuos skaičius. O vienintelis būdas tai padaryti – toliau mėtyti magnetą.
Oho, kai vėl ir vėl mėčiau magnetą, nenutokiau, kad netrukus surasiu vieną iš pačių įdomiausių dalykų visos dienos metu. Mes jau apie 10 kartą metame ir man patinka šis jausmas. Magnetas sunkus, o tai dažniausiai reiškia, kad kažkas prie jo prilipo. Kas čia? Mes kažką užkabinome ant vamzdžio. O dieve, ar tai kardas? Man atrodo, kad tai kardas. Palauk. Vamzdis traukėsi kartu, imu ir visą vamzdį. O ne, mes vis dar jį turime, broli. Tai kardas, tikras kardas. Tai pats šauniausias dalykas. Kokį esu kada nors radęs? Tai beprotiška. Tik praėjusiame vaizdo įraše radau savo pirmąjį kardą, o tik po mėnesio radau antrąjį. Tai tiesiog neįtikėtinai nuostabu. Ir kas čia? Prie jo kažkas dar pritvirtinta. Ar tai papuošalas? Ar tai... Taip, manau, kad tai papuošalas. Ateik čia! Manau, kad gadinu papuošalą, bet nieko tokio. Aš net negaliu jo pajudinti. Jis pritvirtintas, jis tiesioginė prasme pritvirtintas prie kardo. Todėl negaliu jo nuimti, tad teks nuimti kardą. Štai ir viskas atrodo, kad pavyko. Visiškai naujas kardas, ką tik ištrauktas iš žudynių tvenkinio. Einam. Čia taip pat pilna šių pigiai atrodančių papuošalų, spėju kažkas buvo apiplėštas. Jie suprato, kad papuošalai buvo padirbti ir išmetė juos, kad neturėtų įkalčių su savimi. Tai nutinka daug dažniau nei manote. Visada randu padirbtų papuošalų, dažniausiai po apiplėšimų. Iš tikrųjų, nemanau, kad šis kardas taip pat buvo ginklas. Manau, kad kardo istorija yra visiškai tokia pati. Jis bukas, jis kaip dekoratyvinis kardas, taigi manau, kad kažkas pavogė jį, manydamas, kad jis tikras. O kak jie suprato, kad jis nėra tikras, užuot pasilikę jį savo, tiesiog išmetė į tvenkinį, kad atsikratytų. Bet man tai tinka, nes man tai dykai gautas kardas, aštrus ar ne. Gerai, pažiūrėkime, ką dar galime rasti. Kol toliau mėčiau magnetą nuo liepto, darėsi aišku, kad šioje vietoje daugiau nieko ypatingo nerasiu. Taigi nusprendžiau pereiti į seklumesnę tvenkinio dalį ir pabandyti laimę ten. Taigi ką tik atėjome į kitą tvenkinio pusę ir iš šios vietos tikrai daug tikiuosi. Bet eidamas pastebėjau kažką labai įdomaus ant lapų. Pažiūrėkite į tai. Po velnių, čia kirtiklis, tiesiog gulintis ant žemės. Spėju, kažkas norėjo jį įmesti į vandenį ir nepataikė, arba gal jis iškrito iš jų kuprinės. Gal jie turėjo kelis daiktus, kuriuos planavo čia išmesti ir šis taip ir nepasiekė vandens. Bet kuriuo atveju tai labai baisu ir labai įtartina. Taigi aš iš tikrųjų nustosiu palikinėti savo pirštų atspaudus ant jo ir pradėsiu mesti magnetą. Jau žinau, kad čia bus kažkas beprotiško. Na, pažiūrėkit, koks tamsus ir baisus tas vanduo. Pabandykim. 1, 2, 3. Pamiršau pritvirtinti magnetą. Laimiai esu prastas metikas, todėl visa virvė neįkrito į vandenį. Bet kitą kartą būtinai pritvirtinsiu. Atrodo, kad kažką užkabinau. Ateik čia. Pažiūrėk į burbuliukus. Tai pirmas mūsų metimas ir man atrodo, kad jau kažką turime. Na tik pažiūrėk, kiek burbuliukų kyla į paviršių. Ateik čia. O dieve mano. Mes kažką pagavome. O dieve mano. Tai kulkosvaidis. Negali būti. O dieve mano chebra, aš tiesiog... Drebu, tai taip nerealiai šaunu. Ant manęs laša bjaurus vanduo. Pažiūrėkite, kaip tas vanduo teka, tai taip šlykštu. O dieve, tai šlykštu. Tai negali būti sveika, jei patenka ant odos. Aš esu radęs tik vieną kitą kulkosvaidį anksčiau ir tai buvo tik prieš kelis mėnesius. O štai dar vienas. Bent jau manau, kad tai kulkosvaidis. Jis atrodo tikrai kaip kulkosvaidis. Aš nelabai daug žinau apie ginklus, bet tas atrodo kariškas. Aš per daug su juo nežaisiu. O dieve. Nėra jokių abejonių, kad kažkas padarė beprotišką nusikaltimą su šituo daiktu ir išmetė jį į ežerą, kad atsikratytų įkalčių. Turiuomenyje, nėra jokios kitos priežasties, kodėl čia turėtų būti kulkosvaidis. Ar aš iš vis turėčiau tai liesti? Gal turėčiau tai atiduoti policijai? Ką daryti, kai magnetinė žvejyba tvenkinyje randi karinį kulkosvaidį? Ar yra koks nors protokolas, kurio turėčiau laikytis? Ar ką tik radau savo epinę naują sienos dekoraciją, kurią galėsiu pasikabinti ant sienos? Nuimkime šitą daiktą nuo magneto ir, o dieve, nenukreipkime jo į save. O dieve, tai tiesiog pats šauniausias dalykas iš visų laikų. Na, nežinau, ar gali būti kas nors šaunesnė, nei rasti vieną iš tokių. Jeigu kas nors žino, kokio tipo kulkosvaidis ar ginklas tai yra, parašykite komentaruose. Ir ar jis kažko vertas. Vau, tai nuostabu. Padėkime tai į šalį ir nustokime palikti ant jo savo pirštų atspaudus. Noriu vėl įmesti magnetą ir pažiūrėti, kas dar ten yra. Žmogau, aš labai susijaudinęs. Dabar, pabandykime dar kartą mesti ir pažiūrėkime, ar galime ištraukti dar vieną kulkosvaidį.
Tai buvo tobulas metimas į tą pačią vietą, iš kurios ištraukėme kulkosvaidį. Tad tikiuosi, kad ten dar kažkas yra. Nesijaučiu didelio pasipriešinimo prie magneto, todėl nesu tikras, ar ką nors pagavome. Bet tiesą sakant, yra buvę atvejų, kai nieko nejutau, o radau kažką neįtikėtino. Taigi niekada negali žinoti. Kailo burbuliukai, turime burbuliukų, o tai visada geras ženklas, nes tai reiškia, kad kažkas išleidžia orą arba kažkas juda. Galbūt tai tik magnetas, bet tiesą sakant, nekantrauju sužinoti. Kažką jį pagavom. Kas tai? Ar tai, kaip vadinasi ta optika? Optika? Ar kaip taikiklis snaiperiui? Maždaug taip tai ir atrodo. Tai atrodo kaip ginklo optika, tai ir žvejybos kabliukas. Manau, štai ir taikiklis. Taip, manau, kad būtent tai ir yra. Tai optika. Arba kaip tas dalykas, pro kurį žiūri taikydamasis ginklu. Kokie šansai? Tai iš kulkosvaidžio? Palauk, nematau, kur tai pritvirtinti. Ar tiesiog užsegi? Ar čia yra varžtai šone? Tiesiog prisuki? Nežinau kaip tai veikia. Ar taip tai veikia? Ar aš darau teisingai? Manau, kad tu nedarai to teisingai. Jo, aš irgi taip nemanau. Neturiu jokio supratimo, iš kur tai atsirado. Na, mes tik 2 kartus metėm ir jau turim snaiperio taikikliai ir kulkosvaidį. Tai sakyčiau, ši vieta visai gera. Pamėtykim dar kartą ir pažiūrėkim, ką dar galim rasti. O, taip, štai jis buvo. Čia buvo tas sėkmingas metimas. Gerai. Na, traukiam atgal ir pažiūrėkim, ar ką nors įdomaus pagavom. O dieve, arba pagavau kažką didžiulio, arba tuoj ištrauksiu milžinišką rastą. Na, pažiūrėkim, ar turim ką nors įdomaus. O, pradeda atsilaisvinti. Man nepatinka tas jausmas. Žmonės, o dieve, jau beveik čia. Kažką pagavom. Netikiu, bet tikrai kažką pagavom. Nežinau, kas tai yra. Radom 2 dalykus. Ant galo yra apyrankė arba laikrodis. Kas per velnias? Atsikabink nuo manęs. Virve? Kas čia per velnias? O, tai taip šaunu. Galvojau, kad tai medicininė identifikacinė apyrankė. Bet ne, manau, kad tai tiesiog sidabrinė apyrankė. O, turbūt neturėčiau jos dėtis ant riešo. O, tai taip šlykštu. Tikriausiai ten apačioje yra kūnas, kuris dėvėjo šitą, o magnetas tiesiog nuplėšė ją nuo jo. Na, turbūt viskas gerai, gavau savo visiškai naują apyrankę, taip pat ištraukiau. Kas tai bebūtų? Maniau, kad žinau, kas tai yra, bet geriau įsižiūrėjęs. Taip, neturiu supratimo. Hebra, aš nežinau, kas čia per daiktas. Ar galime tai nuimti? O, ateik čia. Gerai, dabar esu dar labiau sutrikęs. Atrodo kaip akiniai. O dieve, kas tai? O, jis tarsi atsidaro ir užsidaro. Tai tikrai šaunu, bet nežinau, kas tai yra. Vis tiek, jei kas nors turi idėją, kas per daiktas tai yra, praneškite komentaruose. Padarysiu kažką kitaip. Mesiu tai kuo toliau galiu ir pažiūrėsiu, ar giliau tvenkinyje yra kas nors įdomaus. Šitam reikės gerai įsibėgėti. Taigi, 1, 2. Jėga. Tai buvo tikrai toli. Maždaug per pusę tvenkinio. Jei nieko nepagavome šiuo metimu, labai nustebsiu. Žiūrėk, jau kyla burbulai. Nežinau, ar užmetė man kažko, bet tai turi būti geras ženklas. Ateik čia. Gerai, mes jau judiname. Kas tai bebūtų, o pažiūrėk, kiek burbulų kyla. Čia tiesiog beprotiškai daug burbulų kyla. Manau, kažką turime. Vaikinai, man atrodo, aš tai matau. Turiu kažkokį stulpą, jis čia pat, tuoj iškils. Gerai, vaikinai, lemtinga akimirka, ateikit čia. O, turime stulpą! O, ne, jis nukrito. Radome golfo lazdą, tai nuostabu, pažiūrėkit į tai. O tai pati šlykščiausia, gleivečiausia golfo lazda, kokią esu matęs. Bet patikėkit ar ne, golfo lazdos parduodamos už krūvą pinigų. Galbūt iš šitos pavyks uždirbti kelis $. Bet kuriuo atveju tai vis tiek šaunus radinys. Ir įdomu, kodėl ji buvo taip toli tvenkinyje. Ar kas nors tiesiog atsitiktinai įmetė ją į tvenkinį, ar ji buvo panaudota žmogžudystei? Laikydama šią golfo lazdą tikrai sugrįžtų mintimis atgal. Nežinau, ar jūs tai žinojate, bet aš ilgą laiką žaidžiau profesionalų golfą čia, Floridoje, ir buvau labai geras. Gerai, galbūt šiek tiek atpratau. Nemėgstu to pripažinti, bet man teks susigrąžinti tą formą. Gerai. Eik, magnetai, eik paimk tą golfo lazdą. Oho, man atrodo, kad pagavau. Pajutau, kaip užsikabina už kažko. Ir matosi kylantis burbuliukai. Man atrodo, kad pagavau. Nėra šansų, kad nepagavau. Aknagi, ta golfo lazda ir aš, mes kartu jau nuo, prieš 4 minutės. Nenorėčiau jos prarasti. O, staiga pasidarė labai sunku. O dieve, kas čia vyksta? O dieve. Vos gali ją pajudinti. Ateik čia, grąžinu tave atgal. Na, golfo lazda. O dieve, kas tai? O dieve, negali būti. Tai ne mano golfo lazda. Tu nesi golfo lazda? Aš ką tik ją pamečiau. Kas tu per velnes esi?
Aš mečiau magnetą ten, kur maniau, kad pametiau golfo lazdą. Ir traukdamas jį upgal, vietoj golfo lazdos gavau kažką kitą. Kažkokiu būdu ištraukiau prakeiktą riterio kardą. O dieve, aš tuoj įkrisiu į vandenį. Jūs net neįsivaizduojate, koks sunkus šitas daiktas. Jis sveria apie 9 kilogramus. Labai sunku jį laikyti. Pažiūrėkite, koks jis surūdijęs. Kas žino, kiek laiko jis ten buvo? Ir tas daiktas tikras. Jis turi aštrų kraštą. Beveik įsipjoviau. Pažiūrėkite, koks milžiniškas šitas daiktas. Net rankena tokio dydžio kaip mano galva. Kaip kažkas galėjo tai pamesti čia? Norėčiau sužinoti šio daikto istoriją. Kaip milžiniškas riterio kardas atsidūrė mažame tvenkinyje? Tai tiesiog neįtikėtina. Gerai, pabandykime nuimti šitą daiktą nuo magneto ir apžiūrėti jį iš arčiau. O, ateik čia! O dieve vaikinai, tai oficialiai pats šauniausias dalykas, kokį esu kada nors radęs. Nežinau, ar kada nors pavyks tai pranokti, tai tiesiog beprotiška. Žiūriu į jį iš arčiau. Ir čia yra tarsi raižiniai ar užrašai ant šitos, kaip be pavadintum, kardo dalies. Čia kažkas parašyta. Castilla of Ouroga. Bičiuli, ką tai išvis reiškia? Ir pažiūrėk į visus tos šaunius užrašus ar raižinius ant ašmenų. Jie eina per visą ašmenų ilgį, iki pat galo. Tai taip nuostabu. Oi, stengiuosi būti labai atsargus, kad neįsipjaučiau. Šitas daiktas nors ir surūdijęs, vis tiek yra labai aštrus. Ir jei įsipjaučiau į tokį surūdijusį daiktą, man būtų galas. GG. Ar dar kas nors jaučia norą gelbėti princesę, ar čia tik aš? Man labai patinka šis kardas. Bet grąžinkime magnetą atgal į vandenį ir pažiūrėkime, ar galime rasti mano golfo lazdą. Nes vis dar noriu ją atgauti. Palauk, golfo lazda, aš ateinu tavęs pasiimti. Galbūt jau turime. Na, pirmyn. Ar pavyko ištraukti golfo lazdą? Ką? Vėl nėra golfo lazdos? Ar mes čia rimtai? Kokia apgaulė? Gerai, magnete, tu neišlipsi iš vandens, kol neatgausime tos lazdos, gerai? Metimas numeris... Kelintas čia metimas? 7? 7 metimas. Man atrodo, kad negavau golfo lazdos. Na, ar pasiruošę tai pamatyti? O, žmogau, radau dar vieną ginklą. Ar juokauji? Kiek ginklų šiandien radome? 2? Tai jau 2 ginklai iš tos pačios vietos? Tik, na, šitas netikras. Jis turi oranžinį galiuką, vadinasi tai BB šautuvas arba šratinis ginklas, bet vis tiek, tai AK-47. Pažiūrėkite į tai. O, gerai. Oho, vanduo darosi karštas. Ne, tai taip šlykštu. Ar dėtuvė išsiema? Ar galiu ją išimti? Kaip tu tai padarai? O, pažiūrėkite tai. Išėmėme dėtuvę, tai buvo taip paprasta. Gerai, išmeskime šias šiukšlės iš čia, įmeskime magnetą atgal į vandenį ir tikiuosi surasime golfo lazdą. Neslėpsiu, nemanau, kad tai buvo netoli tos vietos, kur mečiau golfo lazdą. Tikriausiai prašoviau kokiais 6 metrais, bet viskas gerai, nes man atrodo, kad jau kažką pagavau. Bičiuli, o dieve, kas tai bebūtų, tai yra milžiniška ir tai neiškyla į paviršių. O taip, nežinau, ar kažkaip pagavau golfo lazdą, bet pažiūrėk į tuos burbulus. Tikrai kažkas didžiulio kyla į paviršių. O dieve, manau, kad jau beveik iškėliau. Tuoj pamatysime, kas tai yra. Ar pagavome golfo lazdą, ar dar vieną ginklą? O, aš juokavau. Ką turiu omenyje? Aš tikrai juokavau. Broli, tu rimtai? O štai kodėl nusikaltėliai mėgsta šią vietą. Tai jau 3 ginklai iš tos pačios ežero vietos. Tai neįtikėtina. O, tai tarsi snaiperio šautuvas ar kažkas panašaus. Pažiūrėkite tai. Jei kas nors žino, kokį ginklą ką tik radau, parašykite komentaruose. Bet sprendžiant iš svorio, manau, kad jis netikras. Nemanau, kad tai tikras, žinote, kulkas šaudantis ginklas. Šitas daiktas lengvas, atrodo kaip žaislas. Jis tiesioginė prasme sveria kokį svarą. Vis tiek tai labai kietas daiktas ir esu tikras, kad nusikaltėlis tikrai galėtų kažką su juo padaryti, jei labai norėtų. Keliauja į ginklų krūvą. Po to, kai dar kelias dešimtis kartų įmečiau magnetą į vandenį, pradėjau prarasti viltį, kad kada nors surasiu tą golfo lazdą. Buvau beveik pasiruošęs pasiduoti. Kol neprikabinau sunkiausio daikto per visą dieną, tokio sunkaus, kad man reikės tikro monstro, kad jį ištraukčiau. Vaikinai, tai beprotiška. Traukiau magnetą atgal ir vos prieš jam išlipant iš vandens, jis užkabino kažką milžiniško. Kas tai bebūtų, čia tik poros pėdų džigylio ir iš tikrųjų gali matyti kylančius burbulus, bet tas daiktas visiškai nejuda. O dieve, tai gali būti sunkiausias dalykas, kokį kada nors bandžiau ištraukti su savo magnetu. Ateik čia, bičiuli, čia iš tikrųjų beprotiška. Negaliu to pajudinti. Gerai, pabandysiu stipriai timtelėt ir pažiūrėsiu, ar pavyks tiesiog išplėšti iš vandens. Gal tai pritvirtinta prie rąsto ar kažko panašaus. Bandysim išplėšti. Gerai, pasiruošęs? 1, 2, 3. Manau, turiu idėją. Tuoj grįšiu. Kur jis nuėjo?
Iš kur tu tai gavai? Radau už namo, kažkoks kvailys paliko raktus automobilyje. Dabar, kai turime žvėrį, kuris gali ištraukti šitą daiktą, prijunkime ir pažiūrėkime, kas yra ant magneto galo. Viskas, ką reikia padaryti, tai prisekti. Oho, viskas, ką reikia padaryti, tai apvynioti. Taip, apvyniok aplink ir tada tiesiog prisek. O, taip. Tas daiktas niekur nedings. Pabandykime ir pažiūrėkime, ką turime. Gerai, važiuokime lėtai atgal. Ar pavyko? Jau? Ar išeina? Ar mums pavyko? Jau? Nieko nematau, mašina per didelė. Manau, kad ištraukėme, bet dabar paaiškės tiesa, kas buvo taip didelis, kad net negalėjau pakelti. Nemanau, kad ištraukėme jį iki galo. Palauk, leisk pažiūrėti, ar dar yra. O, štai čia. Kad ir kas tai būtų, tai yra čia. Man atrodo, kad matau. Atrodo kaip juoda dėžė. O, tikrai neištraukiau pakankamai. Palauk. Aš tiesiog lipsiu į vandenį ir mes iškelsime šitą daiktą, pažiūrėsime, kas tai yra. O dieve, vanduo toks šaltas. O, kodėl? O dieve, čia taip gilu. O, nenuostabu, kad negalėjau to ištraukti. Čia tiesiog stačiai krenta žemyn. O dieve, pila kaip iš kibiro. Lyja, bet žinot ką, lietus ar saulė, mes vis tiek išsiaiškinsim, kas tai yra. Jaučiu tai milžiniška. Gerai, pagavau. O, tai tikrai dėžė. Pakelkime ją. Ji tokia sunki. O, pagavau. Pagavau. O dieve, tai tikrai labai sunki. O, tai gleivėtas daiktas. Kas tai bebūtų, tai jau ilgai buvo ten apačioje. O, dieve, vyrai, tai seifas. Negali būti. Tai antrasis seifas, kurį esu radęs. Ir manau, kad jis vis dar sandariai užrakintas. Tiesą sakant, jis net nėra labai surūdijęs. Nemanau, kad jis ten buvo labai ilgai. Tai yra neseniai išmestas seifas. Kažkas neseniai paėmė šį seifą, tikriausiai pavogė jį iš namo ir įmetė į vandenį. Nes nežinau, gal jie negalėjo jo atidaryti, o gal jau buvo atidarę ir viską išėmė, kas žino. O, baikit, jis toks sunkus. O dieve, šitas daiktas sveria kokius 45 kilogramus. Pažiūrėkit, kokia bjauri vanduo iš jo teka. O, tai taip šlikštu. Įdomu, kas čia viduje. Tikiuosi, čia nėra nieko gyvo. Tai taip bjauru. Tiesą sakant, aš džiaugiuosi, kad pamatysiu, kas čia viduje, bet kita vertus, nelabai džiaugiuosi. Nes žinau, kad bus kažkas bjauraus. Ar šitas daiktas bent jau užrakintas, ar galiu tiesiog jį atidaryti? Ne, jis visiškai užstrigęs. Nežinau, ar krumpliaračiai tiesiog surūdyja, ar jis užrakintas, o gal ir viena ir kita, bet taip, aš tikrai jo neatidarysiu. Kaip manote, kas gali būti tame paslaptingame seife? Palikite savo spėjimus komentaruose žemiau ir pažiūrėsime, kas atspės teisingai. Mano spėjimas – nieko. Nuoširdžiai, kokie šansai, kad kažkas iš tikrųjų išmetė seifą, pilną pinigų ar kažko panašaus, bet matyti yra tik vienas būdas sužinoti. Turime šitą daiktą išlaužti. Ir laimiai šiandien radome daugybę šaunių įrankių, kurie mums padės tai padaryti. Atsidaryk. Ar pavyko? Ne. Turėsime pabandyti ką nors didesnio, galbūt šitą, nes jis šiek tiek sunkesnis. Šitas galėtų jį sulaužyti. Atsidaryk. Atsidaryk. O manau, kad darome pažangą, jis pradeda lūžti, tikrai šiek tiek sugadinau klaviatūrą čia. O, aš net nebegaliu jo pasukti. Manau, kad darome gerą pažangą, galbūt mums pavyks šitą daiktą atidaryti. Na, atsidaryk. Man atrodo, kad ką tik išlaužėme spyną, pažiūrėkime. O ne, jis vis dar visiškai uždarytas. Tačiau mes tikrai sugadinome klaviatūrą. O dieve, negaliu tą nuimti. Mes nulaužėme klaviatūrą, bet dėja niekiek nepriartėjome prie tikrojo seifo atidarimo. Šitas daiktas tikrai tvirtas, bet laimiai turiu dar vieną tūzą rankovėje. Močiute, oho, pirmyn, atsidaryk. O dieve, man atrodo mums pavyksta. Aš tvenkinyje. Nežinau, kodėl anksčiau apie tai nepagalvojau. Mes juk turime kirtiklį. Na, turbūt dėl to, man atrodo močiutai ne per geriausiai, bet laimiai atrodo mes jau beveik įsilaužėme į seifą. O die... Aha, mums pavyksta! Mes tikrai darome gerą pažangą. Žiūrėk, jis jau pradeda lūžti į vidų. Pažiūrėk, koks jis surūdijęs. O dieve, aš taip nekantrauju pamatyti, kas čia viduje. Na, močiute, laikykis, liko tik keli smūgiai. O, man atrodo, mums pavyko, vaikinai. Man atrodo, matau ginklą. Jis įlinkęs į vidų ir pažiūrėk ten. Pasakyk, kad tai nėra ginklas kyšantis lauk. O, tai tikrai ginklas, nekiek nebejoju. Bet vis tiek negaliu ten patekti, durys trukdo. Ne, prašau, mes taip arti tikslo. O, mums pavyko. Pažiūrėkit, vaikinai, čia tikrai yra ginklas. Pažiūrėkit į tai. O, dieve mano, pažiūrėkim, ar galim jį ištraukti. Tai tiesiog sulūžusi rankena turbūt. Likusi dalis vis dar čia viduje. Tiesos akimirka. O dieve vaikinai, ką tik radau ginklą seife pavojingo tvenkinio dugne.
Tai šaunu, nežinau ar šitas daiktas tikras, bet jis tikrai milžiniškas. Jis beveik toks didelis kaip mano veidas. O, tai baisu. Padėsime tai čia ir daugiau nepaliksime ant jo pirštų atspaudų. O dabar pažiūrėkime, kas dar yra seife. Gerai, šitas duris nuimame, tęsime paieškas viduje. O, turime lentyną, manau, arba metalo gabalą nuo durų. O, tai tiesiog durų gabalas. Kas čia? Fu, tai kažkokia gleivėta purvų padengta oda. Tai kažkas keisto, nebenoriu to liesti. Ką dar turim? O, kažkokia skardinė. O, senas rankšluostis, šlykštu. O dieve, kodėl aš savo taip darau? Oi, ar tai kulka? O, manau, kad tai tikrai kulka. Pažiūrėkit tai. Tai kaip šautuvo kulka. O, tai labai baisu, aš neliesiu to per daug, tai gali sprogti. O, jaučiu daugiau. O, radome daugiau kulkų. Manau taip, čia dar daugiau kulkų. Dar viena kulka ir tada trečia kulka šiame seife. Man tai baisu, nenoriu, kad jos sprogstų mano rankoje. Taigi mes toliau dėliosime jas ir toliau knaisiosimės po seifą savo plikomis, neapsaugotomis rankomis. Manau, čia viskas, nieko daugiau nematau, nebent smulkmenų smėlyje, bet jų aš neieškosiu. Taip, daugiau nieko nematau. Manau, čia viskas. Turime revolverį, būgninį pistoletą ir 4 šautuvo kulkas, kurios, manau, dar nebuvo iššautos, taigi tai yra snaiperinio šautuvo kulkos. O dieve, tai tikrai šauniausi dalykai, kokius esu radęs seife. Šiandien tikrai buvo beprotiškas nuotykis. Kupinas pačių beprotiškiausių ir pavojingiausių ginklų, kokius esame radę šiame kanale. Parašykite komentaruose, kuris radinys jums patiko labiausiai. Ir jei norite, kad sugrįžčiau prie pavojingiausio tvenkinio, kuriame kada nors esu žvejojęs su magnetu, nepamirškite paspausti patinka ir prenumeruoti. Ir pasimatysime kitame vaizdo įraše.